Labas rytas, bičiuliai. Šiandien jau toks netoks jau gražus. Tai debesų, tai saulės, visko šiandien. Ir viskas, kempingas ištuštėjo. Tai vakar miestelį atkreipiu dėmesį, kad tenais muzika kalė. Tai jų vakarą jaunimo visiškai nebuvo, visi išvarė. Tarsi ne visi čia daiktai buvo, mašinas buvo, bet jų pačių nebuvo. Paskui naktį turbūt grįžo jau, aš jau miegojau. Ir va, prieš 10 visi jau išvažiavo. Tūsas baigės jau. Aš mėsytę vartau. Ir darausi savo pusryčius. Šį kartą 2 kepsniai su makaronais ir sūriu. Taip po truputį tuštinu savo sektorių, nes jau rytoj reikės ryte iškeliauti iš čia. Tai yra arbatėlės, va, žimta, puoda, makaroniukai jau išvirė. Šiaip atradau geresnę techniką, nes aš anksčiau išvirės makaronus iš karto dėdavau sūrį, dar uždengdavau, ištirpdavau, išmaišydavau ir tada jau lėkštę. Bet tokiu atveju labai daug sūrio lieka ant puodo ir puodė, tada jį išplauti, gramdyti yra reikalų, net jeigu ir užmirki vandens. Tai aš dabar tiesiog pabarstau ant apačios lėkštės, makaronų supilu į lėkštę, dar ant viršaus sūrio pabarstau ir tada viską dedu visą lėkštę su tik išvirtais makaronais į mikrobanginę porai minučių. Ir sūris tiek iš apačios, tiek iš viršaus išsilydo. Tai praktiškai turi švarų puodą, o lėkštė žymiai lengviau atgramdyti tą sūrį, plus beveik visą ir suvalgai. Neblogai, bet kadangi šiandien turim ir kepsnių porą, tai gal pradžiai kepsnių sumesiu ant sūrio. Žodžiu, tiesiog eksperimentuoju. Ir važiuojam. Bus su krauju, kad tikrai taip kaip ir norėjau. Sūrio paskutiniai likučiai. Noriu priminti, jokių prieskonių nėra, druskos nėra, nieko nėra. Aš tai visada gaminu. Man tai patinka, bet kitam turbūt nelabai būtų. Bet kaip sakoma, dėl skonio nesipykstama, ne? Pietų. Valgiau prie kompo ir dabar pietų pamiegojau ir kaip tik gavau žinutę. Kolega jau atmynė į miestą. Sakau, gerai, ateinu pasitikt. Spėjo atvažiuot. Ir lietaus gavo biškį. Oras ilgiau pasitaisi šiaip. Giedra. Jo, nes turime įsinuomoti ledkirčių. Tiek jisai, kiek supratau.
A ne, jisai kates. O dirba iki... O, atsvėrė unikalis. Dirba iki... 5 tik tai parduotuvėlė. Vat, 5 minučių. Viskas. Jisai atrodo. Nelabai pabaltavo. Rodysiu kai ką, visai nėra technologija. Paspaudė 7 minutės. Tada įsijungia sistemą. Tada tik tai pradės, nu, galėsit šiltų vandenį 7 minutės naudotis, bet kas įdomu buvo, tai šita lempa. Žalvau, ok, standartinė lempa, bet pasirodo, jinai šilmo labai stipriai skleidžia. Tai kai persirengi, nieko visiškai nešalta. Šilta kabinoj. Toks kaip šildytuvas. Irgi va toks automatinis padarytas, tai šiaip jo. Tokių va dar dušų sistemų nemačiau, bet va, su tokiam lemputėm patogu. Tai prasme, net ir žiemą nėra šalta. Nu jo, baigėsi šventi ir miestas visiškai ištuštėjo. Tai jo, čia turbūt bus, arba šimtainis vakar buvo. Arba univerą kažkoks pasibaigimas, nes pilna mašinų. Ta darbuotoja iš kempingo ir sakė, viskas užpildyta šitą miestelį. Tai matyt, tiesiog sutapo, kad atvažiavom tokio laiko. O, štai ir kolega. Yo, what's up? Hey. You still alive? How's the way? Always. Rainy today a bit? No, I just started after the rain. Ah, okay. Yeah, I put out my spare tubes that I punctured before and repaired all. I just wanted to go, packed everything, and then it started raining, so... Damn, even with that shovel? Crazy. Yeah, hopefully don't need it. No. The peak looks nice. Yeah, it is. It was nice looking on the way in. Yeah, all the way. All the way. First with clouds on top and then without. Yeah. Tomorrow should be okay. Hopefully. Okay, let's go to rent crampons and ice axe. They're working till 5, so. Yeah, let's go there. How many kilometers did they made? Since when? From the morning? Oh, not many. 36. Oh, so you slept not so far away? Yeah, National Park. Ah. Yeah. Yeah, your bike looked tired a bit. Yeah, I just cleaned it a bit, but it's still muddy. Yeah. Not so much rain. So you guys know me already? Yeah? Yeah. Ah, okay. I was in here before. Oh, I have the same ice axe. Cool. Solid ice up here, boys. This is a good radio show. The first part of it might be fairly easy, but then as you near the spot, yep. Yeah, it'll be 80s heat. Hardest concrete show today. Okay. And that one is no exception. Cool. Cheryl Lee. You should be fine, you'll be alright with one. Preheated the oven. Just give you a heads up. They'll be crack on into some house. So after the mountain, we'll bring back. Yeah. Nu ką, ledkritis išnuomotas, neblogai. Atsisveikinom su Sebastianu, jisai kempingą ten nusižiūrėjo truputį aukščiau, tu prasme, kad jam mažiau ir to mint reikėtų. Jis dar 4 km šiandien pavažiuos gilin link kalno. Tai aš ir to startuosiu 5 ryto, tai susimatysim. Tada jau kartu kopsim. Tai jisai tik tai skates, o aš va, ledkritį. Pasiėmėm biškį sneksų, morkyčių prie kepsnio paskutinių išsikept. Tai dar ten belekiek pravažinėjo jisai pietų saloje, kai mes kad tada susitikom prie Artūro Peso netoli ir paskui įsiskyrėm, tai dar prisuko kilometrų. Paskui jis dar Liepos mėnesį iš čia išskrenda, paskui vėl atskrenda dar prastesęs vis dar toliau. Dar keliaus dviračių po Zelandiją. Žodžiu, normaliai.
Sakė, vienas tai nelipčiau, bet sako, kadangi ir tu lipi į ugnikalnį, tai aš prisijungsiu. Nes niekad nėra niekur lipęs, tuo pačiu ir su ledkirčiu, ir su katėm. Sako, vienas nelipčiau. Todėl vais ir norėčiau, nes prisijungti prie manęs ant rytojaus. No problem, no problem. Nu ką galiu pasakyti, šiandien kepsnių diena. Dar vienas iškeptas, šį kartą su morkom. Nu reik valgyt, stiprintis. Nu aišku, rytoj teoriškai pagal visus duomenis ugnikalnį kilimas bus mažiau kilimo ir atkarpa mažesnė. 1 kilometrą mažiau žygiuoti ir 100 ar 200 metrų, gal net dar daugiau, mažiau pats sukilimas metrų altitudė. Nes į Tarnakį reikėjo sukilti apie 1.3-1.4 km jo į viršų, o čia nasiklais 1.2. Ir Tarnakio atkarpa buvo 5,7 km visas maršrutas, o čia 4,7. Tai abu duomenys yra mažesni negu Tarnakė, tai teoriškai turėtų būti lengviau ir greičiau, bet vis tiek viską lems pats oras ir gal kažkokios atkarpos statesnės, sunku pasakyti. Bet jo, bus icy, kaip sakė tas žmogus, kur štomavo ledkirtį, sako jo, bus leduko. Nu, kad jas dabar abu turim. Nešaldau maisto į vidų. Mačiau tenais šeiminėlė. Yra. Kraunasi savo powerbanką, nes čia senasis. Vienas iš tų naujų, kur pirkau čia Zelandijoje, užlinko. Man atrodo, gavo biškį vandens jisai. Tai dabar kraunu savo senuką. Jis toks mažiau patikimas, nors pavadinimas yra Trust. Pasitikėjimas. Tai bandysiu jį dabar naudoti. Tai vieną turiu gerą ir šitą. Ne, turėjau 3 gerus, liko 2. Bet šitą ištraukiu iš tašės apačios, tai dabar jį reikės damušti iki kelionės galo. Nu, čia mes vaizdingiau ugnikalnis, tai iki čia atminsim su vokiečiu ir čia mes paliksim dviračius. Turo Village, Turo kaimelis, aukščiausia vieta, kur galima atvažiuoti su automobiliu. Aišku, čia nuo slidinėjimo centrai, tai čia iš tiesų dar pakankamai, nu, tos gyvybės yra ant to kalno. Tai principiai eini palei trasą slidinėjimo, iki pat viršaus kyli. Ir čia paskutinis taškas, iki kur užsikelia slidinėtojai, o paskui jau ai, nors neklystu, iki čianais tas trosas kyla. Tai daugiau mažiau principė sėki tą aikštelę paskutinį ir tada jau tokia jau atkarpa, kur visiškai nieko nėra ir sausų ledkilčių ir su katėm užlipi. 2.7.9.7. Ta hurangi viršūnė, nes ugnikalnis turi ne vieną viršūnę, o kaip matot. Kai kurios jos paprastai pakankamai užlipamos ir patys slidinėtojai iš kitos kalno pusės atvaro, paskui čia nueina. Tai čia gan tokie lengvi žygeliai. Šitas skaitosi viršūnė, kur dabar lipsim, kaip ir sudėtingiausia, bet vis tiek, nu, pakankamai normaliai dar padaroma. Tai pagal duomenis, va kaip ir sakiau, atstumas 4.6 ir 1.2 sukilimas. Tik tais nežinau, kodėl čia nusileidimą rodo. Tai vat priklausys, kaip čia nais va bus ta atkarpo su tuo ledu. Čia kaip ir sudėtingiausia teoriškai, o praktiškai matysim. Ir nuo tenais atsivers visas krateris, kuriame yra ežeras. Gaila, negaliu atsisiųst GPX, o reikia užsiregistruoti. Šitą programėlę FatMap yra mokama, metams $96, tai pasuoju. Bet šiaip žiauri gera. Gal kažkada prireiks daugiau. Dabar tik tais dėl 2 ugnikalnių kaip ir neverta.
Bet ateityje, jeigu bus daugiau kopimų, tai labai daug maršrutų visko yra čia joj, tai visai geras, geras reikalas. Tai vat. Einu dar kokį filmą pažiūrėti ir viskas, miegot, keltis 4 ryto ir 5 išvažiuot. Tai sutiksime rytoj ant ugnikalnio papėdės, Ropehu. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad sekat, iki ryto.